Kaune sankryžoje įvykus avarijai vienas automobiliu įkrito į kelių metrų gylio šiluminę trasą. Eismo įvykis užfiksuotas Prancūzų ir Alsėdžių gatvių susikirtime. Abi mašinas vairavo moteris. Po susidūrimo Mercedes sukosi šonu, įgriuvo į darbininkų iškastą duobę ir nuvirto ant šono. Vairuotoja patyrusi šoką nuvežta į Kauno klinikas. Atvykę ugniagesiai atvertė Mercedes ant ratų. Pirminiais duomenimis atsakomybė dėl avarijos tenka duobėje atsidūrusios mašinos vairuotojai, važiavusiai šalutinę gatvę. O automobilis, pasak liudininko, apgadintas palyginti nesmarkiai.